Jūs lakoniškai atsakydamas į mūsų frakcijos klausimus, daug esmė yra tokia. Viską gali atsakyti iki teisminiam tyrimui vadovaujantis prokuroras arba bankroto administratorius, o jūs tarytum už nieką esat ne prie ko. Tačiau šiuo metu viešai paskelbtas labai įdomus ir svarbus dokumentas. Tai yra valstybės kontrolės finansinio audito išvada apie jūsų vadovavimos įstaigos darbą. Ir pagal viešojo administravimo įstatymą, jūs kaip įstaigos vadovas esate visiškai atsakingas už ten nustatytus faktus, kurie liudija, kad jūs padarėte valstybei milžinišką žalą atleisdamas prokurorus arba prokuratūros darbuotojus. Kaip jūs paaiškintumėte tokią praktiką, kad tarkime eksministrui Palaičiui už tą pačias veikas jūsų prokurorai pradėjo iki teisminį tyrimą, o jums už tą pačią veiką atsakomybė nėra taikoma? Eksministrui Palaičiui nėra pradėtas iki teisminis tyrimas. Gerbiamas prokurorė, ar jūs šituose politiniuose sandoriuose pervedimuose Kuperio tikite, kad jis nežinojo, turėdamas kelias dešimtus patarėjų, aukščiausios kvalifikacijos, kur į valandą patarėjas gaudavo 2000 litų, tai jūs manot, kad tai jis nesąmoningai padarė pavedimus į Degutienės sūnaus sąskaitą? Ar jūs neišvelgiate čia politinės korupcijos? Ir dar vienas klausimas. Žemesnio prokuroro veiksmus galima skųsti aukštesniam prokurorui. Jūs būdamas aukščiausias generalinis prokuroras, kokių ėmėtės veiksmų, kad įvertinti šio prokuroro, aukščiau stovinčio prokuroro atliekamą iki teisminį tyrimą? Ir po to, jeigu generalinė prokurorė dar galima, ginant viešą interesą, kreiptis į teismą, ar jūs žadate, kaip generalinis prokuroras, gindamas viešą interesą, kreiptis į teismą dėl neteisėtų prokuroro veiksmų? Na, kaip ir sakiau pradžioje, tai tikrai susilaikysiu nuo nutarimo nutraukti iki teisminį tyrimą argumentų. Aš tiesiog to negaliu daryti, nes, kaip sakiau, gali būti vertinama kaip spaudimas aukštesniam prokurorui priimti vienokį ar kitokį sprendimą. O kuo aš ėmiausi, tai jau irgi pasakiau. Pavedžiau aukštesniam prokurorui, ne bet kurio generaliniai prokuratūrai, organizuoti nusikaltimo korupcijos tyrimo departamente, patikrinti minėtą baudžiamąją bylą ir pateikti išvadas dėl priimto nutarimo teisėtumo ir pagristumo. Ponas Valy, Lietuvos Respublikos baudžiamasis įstatymas numato atsakomybę už tarnybos pareigų neatlikimą dėl neatsargumo, visuomenį suprantama dėl tarnybinės veiklos žioplumo ir atsakomybė atsiranda tuomet, kai padaryta didelė žala. Pagal aukščiausio teismo praktiką didelė žala siejama su dideliu mastu, o pagal valstybės kontrolės išvada vien dėl to, kad generalinė prokuratūra po 2011 metų rugpjūčio mėnesio neįgyvendino vyriausybės nutarimo, kuriuo buvo pakeistas tarnybinių būsto nuomos tarifas ir Vilniaus mieste tarnybinio būto nuoma išaugo keliais šimtais litų. Tokiu būdu buvo padaryta valstybei 72 tūkstančių su trupučiu žala. Ir mano klausimas, ar turėdama tokią informaciją generalinė prokuratūra, jeigu tai būtų padaryta kitoj valstybės institucijai, šitų valstybės institucijų vadovų atžvilgių atliktų procesinį patikrinimą ir vertintų baudžiamosios atsakomybės klausimą, ir ar jūs asmeniškai atlyginote valstybei padarytą žalą dėl to, kad dėl jūsų galimo tarnybinių pareigų neatlikimo jūs asmeniškai už tarnybinį būtą taip pat mokėjote pagal naujai patvirtintą tvarką keliais šimtais mažesnį nuomos mokestį? Taip, dar prieš pateikiant valstybės kontrolei išvadas, mūsų generalinės prokuratūros vidaus auditorius nustatė tos pačius trūkumus ir identifikavo tos pačias problemas ir jos jau buvo ištaisytos. Ir na, valstybės kontrolėje tai buvo atkartota, bet jau manau, kad tuo metu, kada mes buvome ištaisę nustatytus trūkumus. Ir kai tik tai buvo informuotas apie perskaičiuotą nuomos mokestį, iš karto netrukus pasirašiau atitinkamą sutartį ir mokėjau atitinkamą nuomos mokestį.
klausė. O dėl vertinimo, tai na, puikiai žinot aukščiausio teismo praktiką, kad negali būti formaliai vertinama atitinkamas veikos, na, galbūt prilyginimas nusikalstamai veikai. Turi būti vertinamas jos pavojingumas. Ir žinote, na, kaip pasakyti, gana švelnėjančią aukščiausio teismo praktiką. Paradoksalu, bet aš iš šios tribūno šiandien aiškinosi dėl nutraukto iki teisminio tyrimo, bet iš tos pačios tribūnos valstybės pareigūnai aiškina priežastis, kodėl tiek daug išteisinamųjų nuosprendžių, vat, ypač kalbant apie korupcinės veikas. Taip kad, manau, reikia gerbti nepriklausomą prokurorą, jo nuomonę. Jisai tikrai kvalifikuotas prokuroras ir, manau, turi savo argumentus, bet, kaip minėjau, tai iš tikrųjų bus patikrinta ir vertinta generaliniai prokuratūrai ir pagristas sprendimas. Jūs šiandien pakartojot, kad nutrauktas ikiteisminis tyrimas neva dėl aplinkybių kaip ir lengvinančių, nors aš niekad negirdėjau, kad tai gali būti lengvinančios aplinkybės, nes nežinojo Lietuvos įstatymų ir dar gražino neteisėtai pervestus pinigus. Tai ar kiek dabar rengiamasi peržiūrėti ikiteisminių tyrimų ir nutraukti jų, kai paaiškės, kad asmuo padaręs nusikalstamą veiką nežinojo Lietuvos įstatymų ir gražino pavogtus pinigus. Ir, o jeigu tai nebus daroma, ar dėl to, kad tai tie asmenys yra Lietuvos piliečiai, tai ar nebus tada pažeidimas diskriminacija pagal tautybę? Nors niekada negirdėjau, kad tokios aplinkybės gali būti lengvinančios, juolab konstitucija sako, kad įstatymo nežinojimas neatleidžia nuo atsakomybės. Reikia pakartotinai atsakyti į tą patį mano nuomonę klausimą. Iš tikrųjų, aš nepasakiau, kad ikiteisminis tyrimas nutrauktas dėl kažkokių tai lengvinančių aplinkybių, dėl nežinojimo įstatymo. Priešingai, aš pasakiau, kad prokuroras savo nutarime nutraukti ikiteisminį tyrimą ir naudoja argumentą, kuris, sakot, numatytas yra tokia nuostata mūsų konstitucijai, įstatymo nežinojimas neatleidžia nuo atsakomybės. Tačiau prokuroro nuomonė Neilo Kuperio veikoje nėra nusikalstamo neatsargumo požymių ir šiuo atveju turėtų būti taikomos kitos teisės šakų normos. Taip kad, sakau, toks yra prokuroro vertinimas, aš galiu tik tai tiek konstatuoti. Ir na, ar pagristas jisai, kaip ir sakiau, tai bus patikrinta. Aš šiek tiek bendresnį klausimą norėčiau iškelti. Ar jūs nemanot, kad štai generalinių prokurorų iškvietimas į Seimo tribūną pasiaiškinti dėl konkrečios bylos, kur procesiniai veiksmai dar yra nebaigti, ir kaip pagal klausimus galima suprasti, kokio sprendimo Seimo nariai reikalauja, ar tai nėra konstitucinio prokuroro nepriklausomumo principo pažeidimas? Ir ar jūs nemanytumėt, kad reiktų ieškoti kažkaip tobulinti tos parlamentinės kontrolės mechanizmus, kad tokių dalykų išvengti? Na, šiandien iškvietė dėl vienos bylos, kurią galbūt kažkas nori panaudoti politiniai kovoj, kitą dieną iškvies dėl darbo partijos bylos, sakysiu, kodėl jūs ten tokie griežti ir vėl pirš kažkokį jums sprendimą. Tai kažkaip, man atrodo, mes turim toj situacijoje teisiškai, konstituciškai geriau susitvarkyti. Iš tikrųjų, aš nekartą esu jau sakęs, kad Konstitucijos teismo jurisprudencijoje labai aiškiai pasakyta, kad iki teisminio tyrimo pareigūno prokuroro nepriklausomumas yra konstitucinė vertybė. Jis yra aiškiai fiksuota mūsų Konstitucijoje. Ir na, nėra gal pasisakyta Konstitucijos teismo šiai situacijai, kad generalinis prokuroras pakviečiamas į plenarinę posėdžių salę, mano nuomonė pasiaiškinti dėl nutraukto ikiteisminio tyrimo. Konstitucinis teismas yra pasisakęs dėl kitos situacijos, kuri turi tam tikrų paralelių, kada į laikinąją Seimo tyrimo komisiją yra kviečiami ikiteisminio tyrimo pareigūnai ir prokurorai. Ir tada aiškiai buvo pasakyta, kad tokiu būdu yra pažeidžiamas minėtų pareigūnų nepriklausomumo principas. Klausia. Vertinti jums, ar Seimo nuostatos, kurių pagrindu esu pakviestas čia, iš tiesų neprieštaroja Konstitucijai? Rusija po 20 metų Lietuvos Respublikos generalinės prokuratūros rankomis nusprendė vykdyti baudžiamąjį persekiojimą Lietuvos Respublikos piliečių atžvilgių už vengimą tarnauti Sovietų Sąjungos kariuomenėje. Prašau nurodyti tiksliai,
mėnesį ir dieną, kada generalinė prokuratūra gavo Rusijos teisinės pagalbos prašymą minėtų Lietuvos Respublikos piliečių atžvilgių. Ir kada buvo informuotas Valstybės saugumo departamentas ir svarbiausia, kada buvo informuoti tie Lietuvos Respublikos piliečiai, kurių atžvilgių buvo iškilusi grėsmė. Na, aš tikrai negaliu atskleisti teisinės pagalbos gavimo detalių, tačiau noriu užtikrinti, ir jeigu bus būtinumas, tai tikrai mes tą pagrysim ir rodysim, kad prokuratūra ėmėsi nedelsint visų reikiamų priemonių, informavo reikiamas institucijas apie gautą teisinės pagalbos prašymą ir situacija buvo aptarta. Liko 2 metai iki kadencijos pabaigos, norisi jūsų paklausti dėl Snoro banko, ar per likusius 2 metus pavyks sužinoti, kas kalti. Nes daugelis įtarinėjom, tik įtarimą, kad šitoj operacijoje dalyvavo aukštų pareigūnų. Ar pavyks sužinoti tiesą? Mums kaip Seimo nariams nekalbo apie Lietuvos piliečius. Tikriausiai turit informacijos apie banko Snoras numatomą bankrotą ar pradedamą iki teismį tyrimą, nutekinimo bylą. Tai manau, kad galim tikėti prokuroro organizuojančių minėtą iki teismį tyrimą, kad tik laiko klausimas, kada bus nustatyti asmenis atsakingi už informacijos nutekinimą toje byloje. Aš tuo tikiu. Klausimai politinėje institucijoje be abejonės yra tik politiniai ir iš užduotų klausimų formuluotės jūs turėjote tai suvokti. Nes jeigu klausime, kuris užduodamas žmogus net neturi savo vardo, o tik Degutienės sūnus, be abejonės reikia suvokti, koks yra kontekstas. Kaip vertintumėt, jeigu mes į jūs kreiptumėmės, pavyzdžiui, dėl Gražulio, kurio dabartinio frakcijos nario Vasiliausko, buvusi bendrapartietė, yra pabėgusi ir kaltinama konkrečiose bylose ir paprašytumėm pateikti išsamius atsakymus? Kad ir kuris Seimo narys kreiptųsi iki teisminio tyrimo klausimais, tai manau, kad atsakymai turėtų būti panašus. Tikrai aš nenoriu leistis į politikavimą šioje srityje. Prokuratūra pagal įstatymą turi ginti viešą interesą. Ar prokuratūra tyrė, kodėl pasirinktas būtent Snoro banko atveju, buvo pasirinktas toks kelias, kuris valstybei kainavo brangiausiai? Pavyzdžiui, per pasaulinę ekonominę krizę daugelis vakarų šalių probleminius bankus nacionalizuodavo, po to sanuodavo, pastatydavo ant ko ir po to vėl privatizuodavo. Ką tik taip nutiko su vienu Ispanijos banko, kuris buvo pelningai parduotas. Kodėl Lietuva nepasirinko šito kelią? Ar tai buvo tirta? Ir taip nebuvo padarytas nuostolis valstybėje? Na, manau, kad klausimas yra ekonominio pobūdžio, neteisinio ir iš tikrųjų man nedarė jį bandyti atsakinėti. Mes labai gerbėme prezidentės apsisprendimą, kad jūs šiandien esat generalinis prokuroras. Bet jeigu jūs prisimenat patį pirmą jūsų čia svarstymą, paskiriant, aš paklausiau jūsų, na va, jeigu įvyktų koks nors tarnybinės etikos ar kitas pažeidimas, ar jūs tą sureaguosite teisingai, ar atsistatydintumėt, jeigu tai yra rimtas dalykas. Aš norėjau nesakyti, kad, nenorėjau pasakyti, kad jūs turite atsistatydinti, bet jūsų požiūris į tą klausimą įdomu. Jeigu įvyktų, o tokių dalykų niuansų buvo, kaip jūs vertintumėt tą vadinamą pasitraukimą be prezidentės pagalbos? Na, taip, aš girdžiu viešas diskusijas dėl mano galėjimo eiti pareigas. Na, ir norėčiau pasakyti, kad nepriekaištingos reputacijos sąvoka yra apibrėžta teisės aktuose. Ir manau, kad ten yra atsakymai.